Давай. Mamá, ¿qué te vas a hacer? Yo te voy. Да ну, Алика, лайчню, как че. Ta kelionė, tai dar irgi biškai reikės pakentėti. Neišleisim, kol nepasakysim. Ai, iš čia, ne? Taip. Ne. Bet viskas progrese, viską tikrai sužinosit laiku ir... Tėvai irgi nežino, tai viskas okei. Okay. Jo, tai tikrai dėkui. Turbūt žinot, kad neskaičiau, kas vyko eigoje, bet dabar paskutinęsis kelias dienas skaičiau. Permečiau akį, tai tikrai pozityvas iš jūsų 100%, tai labai malonu. Bet kad tikis manim, kad jūs stebėt, kad kitiems rekomenduojat, tikrai smagu ir jaučiuosi įvertintas. Daugiau variantų, buvo variantas Indija, buvo variantas Filipinai, bet tai tiek, tai ten subogiau. O iš visų šalies dienų, koks jūs būtis pačias dėliausias tai turbūt keli, tiek Komodo varanai, Krakatau ugnikalnis, Meranio ugnikalnis, Vidžian, ir tos man buvo esminiai tie momentai dienos. O tai bendrai, kiek svorio numetėjai? 5 kilogramus. Bet svoris labai greit kinta, būna juodų dienų, kada visiškai segas, tai manau buvo ir daugiau kilogramų, bet paskui kitą dieną atsistatai iš karto 1-2 kilogramai kilsti. Ir dabar suvalgyčiau vasiką. Tiesą sakant, dabar, kai skridau iš Džakartos į Stambulą, iš pasirinkimo buvo arba makaronai, ar nasi goren. Nes, kai jau nasi goren. Ką dabar labiausiai norėtum suvalgyti? Cepelino, aišku. Šaltimas. Koks jausmas temperatūrų skirtumas iš ten čia? Ir čia, nu, čia aišku sausiau, tai iš karto jaučiu gerklė džiūsta. Indonezijoje to niekad nebuvo. O šaltis, nu, jo, reiks triukytės. Nu, taip kaip į ugnikalnį ryte koptum, tai taip pat apsirengi. Tik tenais po pusvalandžio nusiemiu, čia tai nežinau, kada nusimsim. Per joninės panašiai. Ant joninių. Tikrai nesitikėjau, nes žinau, kad orai bus. Jie žmoniųgi pripratęs, kai visi taip darės. Stebi, ką veiki. Dar mes moka, bet kaip kelionė vėlavo čia, užvėlavai piškinę. Pati
pačius paskutinėm minutėm tik tais atidavė mano lagaminą su dviračiu. Tai principe 20 minučių galėjo anksčiau atvykti, jeigu būtų viską iš karto atidavę. Ja, ja. Bet nieko neprisikabino, jokių muitų, nieko visiškai. Statyk aurimai palapinę čia. Yra, yra, yra. Permėgus. Bet lankai sugūžė. Nelabai. Tai padėsim sutaisyt, nu. Pati palapinė tai gera, tik tais lankus reikia pasikeisti. Tai esi sulopis jau. Taigi reiks tą kambarį pakabinti. Jo, jo, jo. Aš neatpratęs išmesti. Nežinau, čia kokį nugaišusį termitą prasidėjo. Būdavo atsisekė kuprinė ir termitas išbėga. Ne termitas, tarakonas. Tam irgi yra, ne? Jo, yra daug. Ten visokiausių rūšių, tai... Tai va, prinešime mūsų.